nes varom į tą kamasį, nu kai. Bet toks geras, ne, tu moki su tau, su tau samoliuotų miškų. Oi, blėt, pirmą dieną buvo ką veik, nusileisti dabar, tai čia žinok, blėt, 1-2-3, vapšai profesionalas, že, opa, tarp namų, nahui, vsio. O, palauk, tu man skrundi silpnis. Sakau, čia vis dar. Wow, ei, damn. Va tokį, nahui. Воу! Экстремалус, блядь, скрейджимас, вадзиноси.